Fūristas turėjo paimti babkes ir atvežti man, bet sustumė dūrą ir pradingo suką. Ai, oi, negerai. A su kokia mašinėlė? Slidė su tebi. Su fūra. Ai, su fūra. Turiu gerų naujienų. Fūra nededa. Sienų kapitoj nepaslėpsi. Reikia paguglinti. Klausyk, Randai, o vat kokio bibio tu visą laiką šneki kaip pizdabolas iš rusų dramos teatro? Tu negali be šitų savo jobanų šnipštimų ir vujebonų. Galiu. Bet žiūrovams patinka. Ne žiūrovams, o dalbajobams jobanėms tokie šūdai patinka. Tai prie reikalo. Man reikia, kad tu padarytum naliotą ant to furisto. Surask, užversk ir pasiimk savo dolę. A furisto galvą nupjauti ir įdėti į nešiojimo šaldytuvą su lidukais? Šioje varkėje improvizacija yra leidžiama, Randai. Supratau, Bildžika. Šeriela, blogio lūžis, remia. Komisare, jūs tikrai gerai sugalvojate pameluoti škafui, kad aš esu jūsų dukra. Kartais tikrai gailiuosi, kad taip nėra. Net su Brudanavičiūte, kitas sykį net mano ilgametė patirtis tavęs neišgelbės.